Gerai, vienai, mes pasiruošėm. Jūs pasiruošę? Bet ar tu pasiruošęs? Ar aš pasiruošęs? Rekorderis jungtas? Ne. Kad aš kontrol freakas. Tai va, buvo gudus 2010 metai. Buvo organizuojamos pirmos Lietuvoje LGBT žmonių eitinės ir visuomeniai pilno diskusijų ir tralelę. Mes baiginėjom aš su savo kursiokius tuo metu bakalauro studijas. Repetavom auditorijai ir staiga repeticijos metu mūsų garbaus amžiaus dėstytoja, kuriai tuo metu buvo jau virš 70, sako, nesuprantu, čia, žinot, šeštadienį čia bus eisma. Mes nustojom repetuot, o aš visus taip susitraukiau ir galvojau, gal, nu, ne čia greičiau baigiam šitas temas ir repetuojam toliau. Ir man jie kilo toksai kažkoks potencialios gėdos jausmas, tarsi jeigu kas nors dabar šią minutę identifikuos mane, pasakys, aha, tau tai irgi svarbu, tai aš patirsiu kažkokią didelę gėdą. Panašus jausmas yra galbūt vaikystėje, kada ką nors prisidirbi ir bandai apsimesti, kad čia ne tu, ir labai bijai, kad ten tave kažkas prigaus. Aš taip vaikystėje su kilimu pradeginti. Su lygintuviu po to apsukau kilimą, sustačiau baldus ir pastebėjau tik po pusės metų, kad nebebijau. Tik skirtumas šitoje situacijoje yra tas, kad vienas dalykas, tu nebevaikas, kitas dalykas, tu nieko neprisidirbi, jokio kilimo nesudegini. Bet tave visa ta tema kažkaip surakino. Aš labai pastačiau visus lokatorius, pradėjau klausyti, ką mano kursiokai atsakinėja ir mano nuostabai, mano kursiokai pasakė dėstytoje, nu ko jūs čia dabar nervinatės? Kodėl tu tokius klausimus kelias? Kiekvieną dieną Gedimino prospektu ar ten kitom gatvėm vaikšto daugybė žmonių. Ir kartais tikrai tokių, kurie mums nei patinka, nei mes su jais bendraujam, nei ir skirtingų nuo mūsų. Žodžiai, jie pasakė dėstytoje, visi mes esam skirtingi ir visi mes čia turim teisę vaikščioti pirmyn atgal, kur tik tai mums reikia, kai kol nieko blogo nedaro. Dėstytoje taip iškai pagraipė savo antakį, sako, nu, mano anūkai lygiai taip pat sako, kaip ir jūs. Tai, nu, nežinau, gal teisus jūs. Dirbam toliau. Ir panašios situacijos kartodavosi iš vienos aplinkos į kitą. Ir kiekvieną kartą aš pradėdavau jausti va tokią kažkokią grėsmę, kažkokį baubą, kad štai ims mane kažkas ir pričiups. Ir aš ilgainiui bendraudama su savo aplinka, tuo periodu pradėjau vengti su kuriai žmonėm bendrauti artimiau. Netgi tais atvejais, kada tie žmonės būdavo man brangus, man įdomus, man būdavo įdomu jų klausytis, kad tik nepatekti tas nepatogias situacijas, kada bet paims tave kas nors ir sugėdins dėl to, kad tu iš tikrųjų nors tu nieko nepadarai. Aš taip pat bandydamas kažkaip tipo, pritapti ir pats laikdau kokius nors juokelius apie homoseksualius žmonės, pats ten kaip durnelis iš jų kikendavau, o po to kažkaip grįžti namo ir galvoju, čia tipo buvo ne apie mane. Nors iš tikrųjų tai yra apie mane. Po to situacijos akademijoje praėjo keli metai ir aš buvo žiema, atsimenu, stovėjau prie lango ir kaip ir kiekvieną kartą sukau tą patį filmą savo galvojimą. Kas būtų, jeigu būtų, kas būtų, jeigu aš pasisakyčiau, aha, ir vėl ta pati mintis, bet jeigu visuomenė nebūtų tokia pikta, tai aš tada tada pasakyčiau, tada galvoji, bet tu pražipsi, kol sulauksiu to meto jau ir dabar viena kita žilė yra galvoj. Tada su kita pačia mintis, kad jeigu manęs paklaustų, tai aš pasakyčiau. Taip, santykiai su žmonėmis priklauso ne tik nuo to. Klauso ir nuo tų žmonės, su kuriais tu bendrauji. Bet vis dėlto yra daugybė dalykų mano rankose ir aš kažkaip prigavau save taip toj atsakomybėj tokiai, kad aš turiu turėti atsakomybę šitoj vietoj ir nebeturėjau kur dingti. Jau viskas. Pradėjau kažkaip labai taip jaustis keistai, tai kokia yra išeitis, ką,
imti ir pradėti. Žinai, kad su žmonėm. Aš pasėmiu popierėlį, susirašiau vardų žmonių savo pačiam tokį sąrašėlį, susidariau tų žmonių, kurie man yra artimi gyvenime ir su kuriais norėčiau aš išlaikyti tą artimą santykį ir ir jį vystyti ir kažkaip nebežaisti kažkokių žaidimų, tai nutilėjimo, nenutilėjimo, tralėlė. Žodžiu, sąrašėlis išsipildė ir mano gyvenimas kažkaip tapo šviesesnis, tas nukrito tas baimės jausmas, sumažėjo gal tiksliau, nes tu visada, tu visada gyveni su kažkokiom, savo asmeniniam temom ir nuolat dvejoji, kiek čia jas reikėtų iš tikrųjų papasakot, kiek nepapasakot. Aš galvoju, kad aš esu laimingas žmogus. Aš esu laimingas žmogus, nes mano gyvenime yra žmonių, su kuriais aš galiu atvirai, artimai išnekėti, aš galiu jų išklausyti ir kai man yra sunku, aš susidarau sąrašėlį, problemyčių savo kažkokių minčių ir keliauju kaip ir tą žiemą pas žmonės, savo artimus ir sakau, seniai, sėdam, turim pasišnekėti. Aš manau, kad tos situacijos, tie atsiverimai, jie mane gyvenime šiek tiek suteikė galimybę pasimankštinti, kaip bendrauti žmonėm. Padariau mankštą, kaip save pažinti, kaip save sekti. Ir kaip išsivaduoti, ar padėti savo išsivaduoti iš kažkokių sudėtingų situacijų. Aš manau, kad aš gyvenu gerą gyvenimą, mane supa supratingi ir įdomi žmonės. Man atrodo, kad mes einam į priekį, kad mikroklimatas keičiasi. Ir aš džiaugiuosi, kad aš turiu galimybę ir naudojuosi tą galimybę gyventi gyvenimą, o ne kažkokį kentėjimą. Ir kažkokias lėpynės žaisti. Tai jau.